Beveik 1000 kvadratinių kilometrų plotą apimos Kretingos rajonas ir įsikūrė strategišką patrauklių vakarų Lietuvos teritorijoje, netoli Baltijos jūros ir Palangos kurortą, šalia trečioji palei dydį Lietuvos miestą Klaipėdos. Dalis rajono teritorijos riboja su Latvijos Respublika. Išskirtinė Kretingos rajono ypatybė ir patogi ir išvystyta susisiekimo infrastruktūra. Rajonas su magistralinė kelią, gelžkelis, kaiminystė ir įsikūręs tarptautinis Palangos oro uostas ir niekuomet neužšalos Klaipėdos jūrų uostas. Trečdalį Kretingos rajono teritorijos užėmė mišką. Kraštas bagotas švarioms, natūralioms upėms ir upelės. Didžiausias iš anų ir Menėje, Akmena ir Šventoji. Rajone ir Veins ežeras ir kelis dešimtis tvenkinių. Kretinga ir Ranos apylinkės nuo seno garsėja gausybė kultūros paveldo objektų, unikalių kraštovaizdžių ir gamtos paminklas. Kraštas didžiaujas, talentingas kultūros ir meno kūrėjas, išsaugota žemaičių kalba, tradicijoms ir paprotės. Šiuo metu Kretingos rajone yra apie 750 kultūrinį vertę turinčių visokiausių paveldo objektų ir 113 archeologinių vietų. Daug žinių apie senusius krašto gyventojus saugo išlikusius pilkapių vietas, kapinyną ir įspūdingi senieji piliakalnė. Ankstyvųjų dvaro kultūra ir priskiriama Gintarų dvarvietė, dar kitaip vadinama Vyšnių kalnu, kur kažkuomet stovėjo senuosis Kartenos dvars. Svarbus praeities pažinimo šaltinis ir senoji Kretingos miesto veidas. Iš abiejų Akmenos upės pusių ir įsikūręs rajono centrus Kretinga, viena seniausių Lietuvos pajūrių vietovių, buvusi Kuršių genties gyvenvietė, kažkuomet priklausiusi Mėguvos žemė. Kretingiškiai didžiaujas turtinga ir savita miesto istorija, katro savo gyvenimas užrašė tuo regiono gyventoją ir iškėlęs krašto asmenybės, padiktavusias teisingą miestą vystymo kryptį. 16 amžiuje pradėjus kurtis Kretingos dvaro sodyba priklausė daugeliui žymių gaspadorių. Tikriausias renesansus atgimėms į Kretingą atėjo tuomet, kuomet dvarą nusipirka grabs Tiškevičius Juzaps, vienas turtingiausių ir įtakingiausių 19 amžiaus Lietuvos didikų. Ons rekonstravo ir išgražino rūmus, įrengė patį didžiausią tuo metu vakarų Europo privatį žeimos sodną, atidarė pirmoji Lietuvo hidroelektrinę. Vysokunigaikštį Oginskio Bogdano nuteisė pirmą Lietuvo telefono liniją Kretinga, Plungė, Reitavas. Šiandien istorinė Tiškevičių rūma ir tapė patrauklių kultūros ir turizmo centru. Dvaro sodyboje išlieka net 24 paminklinė pastatą, 5 iš anų restaurauti. Rūmus ir įsikūręs Kretingos muziejus, katro rūpesniu atkurami patys vertingiausi dvaras sodybos dalyką, puoselėjimas Tiškevičių tradicijas. Ypatinga mėgstama kretingiškių ir miesto svečių pasivakščiojimo vieta ir didelė rūpestinga tvarkoms dvaro parkas, katro pauš astronominis kalendorius su saulės laikrodiu. Kretinga ir patraukli ir tiems, katri eiška dvasingomą. Miestas tonkia ir vadinams Mažoju Vatikanu. Čia ir net 5 vienuolynai. Katalikų bažnyčias ir Pranciškonų ordino vienuolyną kompleksą, kurdams Kretingos miestą, pastatė grabs Kotkevičius Jonas Karolis. Miesto centre esanti bažnyčia iškėlė 1617 metais ir pati seniausia tarp išlikusių Žemaitijų. 7 barokinė altorė. Seniausi Lietuvo gyvi vargoną. 18 amžiaus meistrų sukurti unikalią interjerą elementą ir praeities įvykius primenantis žymės pasako išskirtinė to pastato istorija. Bažnyčios požymius Elsas įkūrėjai Kotkevičių šeimyną. Pilkuosius istorijos poslaps saugo Konkinių koplyčia ir paslaptingoji kripta, kur 18 amžiaus švedų kareivė užmūrėjai gyvus paklosti atsisakiusius vienuolius pranciškonus. Šiandien Kretingos pranciškona tęs savo brolių pradėtą darbą ir aktyvi reikšminga krašto visuomenės gyvenimo dalis.
Žymių krašto žmonių atminimą saugo senosios Kretingos kapinės. Ano kaiminystė pauš Grapų Tiškevičių koplyčia mauzoliejus. 2014 metais čia buvo atrasti ilgus metus mūro postamentus, kavuoti 4 paušni sarkofagą su Tiškevičiaus Jūzapą, ano patijos ir anūkės palaikas. 4 sarkofagas istorikams dar koleikas neįminta mislė. Svarbiu Kretingos miesto simboliu, ano istorijos ir religinis kultūros dalė ir tapęs Lurds, katro tarpokariu įsteigė brolę Pranciškoną, palei Prancūzijoje esančios šventos veitas pavyzdį. Tas ir viens įspūdingiausių Lietuvos Lurdų, katri ypatinga populiari ir Žemaitijoje. Kretingos rajone esantis kultūros ir gamtos paveldas ir įsibarstęs po visą kraštą. Rajono miestelė didžiaujas istorinėms bažnyčioms. Veino Išanų Kalnalė buvo pakrikštyts Valončius motiejus. Netoli Kartinos piliakalnį ir dar viens Lurds ir įspūdinga Daugintio atodanga. Pusiaukelė tarp Darbėnų ir Šventuosios stūksa Lazdininkų vėjų malūns. Salontus aug storiausias Lietuvo kaštans, o Salontų slėnį pauš legendoms apipinta Gaidė koplyčia. Kretingos rajonas turi senas šveitimo tradicijas. Pirmoji mokykla čia įsteigta dar 1609 metais, o XIX amžiaus pabaigoje duris atvėrė pirmasis lietuviškas vakų daržėlis Lietuvoje. Kretingos rajonas viens iš šveitimo lyderių ir šiandien. Rajone veik 27 ugdymo įstaigas, ypatingas dėmesys skiriams šiuolaikinę ugdymo aplinką ir sukurta gabių vakų skatinimą ir motyvavimo sistemą, sėkminga veik neformalų suaugusiųjų ir jaunimų šveitėms, skatinams kultūrinis, sportinis ir kūrybinis užimtoms. Senjora, katrai nori mokytis ir tobulėti, susitink 3 amžiaus universitete. Sporto aikštės arenos Kretingos vardą garsina futbolo komanda Menija, krepšinio komanda Kretinga ir motobolo mylėtojams didelę gerą žinom Kretingos Milda. Ta motobolo komanda ir pati stipriausi Lietuvo, šmuota gražių pergalių ir nuskynus Europo. Kretingos ligoninė ir viena seniausių Lietuvo. Subūrus gerų specialistų komandą, visą laiką atsinaujinanti ir lygiai pačiol gerą vardą išlaikiusi gydymo įstaigą, pacientų sulauk iš visos vakarų Lietuvos. Šeimos gydytojų paslaugas Kretingos rajone teik 3 savivaldybę priklausantis sveikatos priežiūros įstaigas. Kretingos mieste ir įsikūręs UAB Nordvė Medians Centra filialas, katro suteik antrinį lygį ambulatorinis ir deinos chirurgijos paslaugas. Čia kreipas ir tai, kad reiškia netradicinį gydymą akupunktūrą. Patogi geografinė padėtis ir geras susisiekimas Kretingos rajoną daro didelę patrauklį verslo plėtrą ir investicijoms. Ypatinga geras sąlygas ir logistikas, turizmą, aptarnavimo sektoriaus vystymo. Krašto klimatas ir tinkams energijos gamyba iš alternatyvių energijos šaltinių. Rajone vyraus smulkus ir vidutinis verslas. Nemaža dalis užsiėm organizuoja pramogas ir poilsį. Gamybinis įmonės didelį dalį savo produkcijas vež į užsienį, po visą pasaulį keliau ir technologinę sprendimą. Šiuo metu Kretingos savivaldybė įgyvendin investicijų pritraukimą ir verslumo skatinimo programą, paliekatrų ir taikomas žemės ir nekilnojamo turto mokestinės lengvatas. Žemės ūkė Kretingos rajone vyrau augalininkystė, vidutinė ir smulki ūkė. Nemaža anų dalis užsiejam ekologiniu ūkininkavimu. Pienininkystė užsiejamo ūkininką palengvė pariant prie mėsinių gyvulių auginimo. 2014 metais Ragoviškius atidaryts inovatyvų sėklų ruošimo sandėlis. Čia sumontuota šiuolaikiška sėklų valymo įranga. Mintį ruošti sėklas įgyvendin kooperatyvus Žemaitijos Rauda. Tas kooperatyvus vienija Kretingos, Skauda ir Plungės rajono ūkininkus. Vidmantų kaime gyvenanti Šėdienė Violeta
ir vienintelį Klaipėdos apskritai ekologinį bitių ūkį palaikytojai ir pripažinta išskirtinis kokybės produkcijos gamintojai. Tūbausius ūkininkau Pormalis Vaits, ons ir įkūręs ko gerą didžiausią Lietuvo triošių ūkį, o Kalniškius garsen Baltaunių Kalakotų ūkis. Kretingos krašts ir turtingas geoterminį vandens ištekles. Rajone ir daug smėlio ir žvyro telkinių, pietrytinė rajono dalyje gal rasti net naftos. 40 metus ir eksploatuojams Kalniškių durpynas. Čia gaminamas kūra, kompostinis ir gabalinė kraika durpės. Kretingos krašto 100-metės kultūrinis tradicijas nusena garsė gražioms ir turiningoms šventėms. Rajonų kultūros įstaigų meno kolektyvus ir susispėti apie 1500 scenos mylėtojų. Sceninį šokį, teatrą ir korinis muzikos tradicijas tame krašte ir vienas ryškiausių. Čia išauga daug talentingų liaudies menininkų ir kūrėjų. Didžioji amatininkų dalį tame krašte nusena sudarė medį apdirbimą meistrą. Akmentašystės tradicijas įprasmen Gargždelės kaime esanti Orvido Vėliaus sodyba muziejus. Kretingą garsen rajono dainų ir šokių šventė, vakų ir jaunimo teatro festivalis Atžalyno scena, miestas šventės renginę ir šventą Antuoną atlaidą. Ant Kartenos piliakalnį veitą surado festivalis Koršių gentės vartus atvėrus. Į menų festivalį ir dvarą šventę sukviet Kretingos muziejus. Įvairias akcijas daro kraštą jaunims. Pajūrio turizm regiono priklausantis Kretingos krašts patenka tarp 30 patraukliausių Lietuvos vietovių, su daugybė lankytinų objektų, stebuklingų veitų ir staigmenų. Tradicinių amatų centre vyksta patraukli edukacinę užsiėmimą Veik dvarą Saldaininį. Tai, kad reiškia atgaivos dūšę, anu atrand netoli Darbėnų japoniškame suodinį ir Baltų mitologinėme parke. Aktyvaus laisvalaik mėgėjus vėliau pramogų ir poilsio kompleksą, kaimo turizmas sodyba Veinkeimis, HBH pramogų parks, ištisus metus gyvybingas spa ir sveikatingumo centrus atostogų parks. Kretinga tiems, kad reiškia saugę, kokybišką ir patogę gyvenimą.